Kai tu parašy man laišką, jį atverdama šiek tiek jaudinausi, nes nekartą tau norėjau parašyti pati, bet nedrįsdavau. Bijojau, kad netaip mane supras. Tiksliau, nedrįsdavau tau parašyti, kad todėl tiesiog paklausdavau, ar turi paskaitoms reikalingą knygą. Todėl, kai tu parašy man laišką, pamaniau, kad siunti dar vieną žemėlapį, man nematytą, nežinomą, atrastą praėjusio amžių knygose, apie kurias taip mėgsti pasakoti. Galvojau, kad nori su manim pasidalinti dar vieną būtojo laiko akimirką, kurią išvydai įstrigusią tarp knygos puslapių, bet iki šiol tebe gyvai ir kalbančia apie mus, amžinojo miesto gyventojus. Maniau išvysianti tai, kas mus sieja, rankraštė ar jo ištrauka, archyvinio dokumento nuorašą ar pasikeitusi paskaitų tvarkaraštį. Bet tavo laiške buvo tik nuotrauka, katedros varpinės laikrodžio nuotrauka, turbūt daryta prieš šimtmetį, kai mes dar netaip skubėjome, kai neskaičiuodavome kiekvienos minutės. Toje nuotraukoje dangus, vakaras, o laikrodžio rodiklės sustingusios ties pusė aštuonių. Galvojau, kad savo laiške tu ir pasakosi apie laiką, vis išbyrantį tarp mūsų, amžinųjų skaičiuotojų pirštų. Maniau, kad rašysi apie žmogų, įlipusį į bokštą, įsitvėrusi rodiklę ir palengva kylanti kartu su ja, įsivaizduojanti, kad laikas yra jo rankose, o iš tiesų sukanti ir sukanti ratus istorijos begalybėje. Bet tavo laiške perskaičiau žodžius. Šiandien aš būsiu visada. Tik nuotrauka, laikrodis ir šiandien aš būsiu visada. Turbūt kada nors šipsosis išgirdęs, bet aš pagalvojau, kad tu, mano kursiokas Gediminas, kvieti mane į pasimatymą. Šiandien pusė aštuonių prie bokšto. Žinoma, kad perskaičiau Gediminai. Perskaičiau jame viską, apie ką tau pasakoju. Perskaičiau viską, ką norėjai man pasakyti, rašydamas apie šiandien ir visada. Aš jį perskaičiau ir tau atsakiau, žodžiais ir sakiniais, nebeįsitekusiais mano kambaryje ir ištrūkusiais pro langą, įskridusiais virš gatvės, virš miesto, virš mūsų. Perskaičiau eidama, sėdėdama, sapnuodama. Perskaičiau kavinės langiai išvydusi savo į atspindį. Perskaičiau skubėdama iš ryto į paskaitas ir matydama, kaip miestas skuba kartu su manimi. Tai yra tavo ir mano miestas, Gediminai. Tavo ir mano laikas, kuris neskuba, nevėluoja, kuriame mudu vis susitinkame, įsitvėrė į tas dvi rodiklės laikrodyje. Perskaičiau ir atsakiau, kad tavo laiškas mums reiškia pradžią, kad jame išvydau žmogų norinti kurti. Perskaičiau ir atsakiau laišku, kurį tebe rašau vis susdama ir susdama tuo pačiu adresu, tam pačiam Gediminui, šitą miestą pavadinusią mūsų miestu. Ir jis tapo mūsų. Perskaičiau ir atsakiau, kad kartu su manimi tau rašo ir laikas, brėžiantis rodiklėmis per baltą lapą ir pasakojantis apie mūsų miestą, būtąjį ir esamąjį miestą. Sukurta žmonių, kurie tavo laišką taip pat perskaitė ir savo gyvenimą įsijį atsakė. Tavo į miestą išpildino. Žmonių, kurie rašė skirtingomis kalbomis, skirtingais tikėjimais, skirtingų laikų. Žmonių, kurie laiškus tau teberašo grūdami, pieždami, melsdamiesi, statydami, gimdami ir per amžius pasilikdami mūsų miesto laikrodžiuose, kuriuos tu ir prisukai. Tu mums esi ne tik legenda ir mitas, ne tik sapnas ir jo vizija. Esi ne tik regimas, bet ir girdimas, virš gatvių, virš miesto ir dar aukščiau. Tave mes pastebime savo veiduose, pajuntame balsuose, įžiūrime bažnyčių bokštuose, namų sienose, muziejų graviūrose arba tiesiog
horizonte, tame laiške tarp dangaus ir žemės. Tave girdėti man reiškia tave matyti. Rašau tavo laišką balsu, kuris pavirsta laimės. Tave išgirstame klausydamėse, apie ką mums dainuoja šalygatvė ir stogai, ką šnapžda požemiai, ant savo pečių išlaikantį sluoksnį po sluoksnių, laiką po laiko, laišką po laiško, kuris kiekvienas tau atsakome save kalba, savo laiku, vis kreipdamėsi tuo pačiu vardu, kaip ir tavo, Gediminu. Susiejo. Mums abiem buvo įdomi mūsų miesto pradžia. Tu domėjaisi senais žemėlapiais, aš jau šiek tiek skaičiau lotyniškai. Mes laikėme egzaminą ir vieną akimirką man pasirodė, kad laiko nebėra, kad tu mastai ne apie žemėlapius. Mano galvoje susijaukė visas pavardės, datos, laikotarpiai ir abu Gediminai. Akimirka pasirodė, kad esame dviesi. Deja, tik akimirka. Bet ta akimirka, apie kurią tau parašiau savo laiške, iš tiesų trunka iki šiol. Jį tęsiasi man einant, bėgant, sapnuojant. Jį tęsiasi pažvelgus į man nepažįstamų žmonių veidus, kurie atrodo išgyvena tą pačią akimirką, rašo tą patį laišką, žodis po žodžio dėliodami sakinius ir leisdami laikui tęstis, neužsimerkti, neišnykti, o mūsų miestui tų laiškų klausytis. Atrodo, kad kartu su manimi tau rašo bokštai ir paminklai, kalnai ir upės, parkų medžiai ir troleibusų parkai. Kad tau rašo kiekvienas langas įsižiebintis mūsų mieste ir kiekvienas žmogus už to lango esantis. Atrodo, kad tau rašo visi gyvieji ir mirusieji, visi prisikėlė ir užmiršti, sugriauti ir atstatyti. Kad kartu su manimi tau rašo visi kovoja ir išgyvenę, dainavę ir nepasidavę. Užauginė mūsų miestą, šiandien kylanti ten, kur jį ir vedė tavo viziją. Tau rašo dabartis, amžinasis mūsų laikas. Rašo mūsų idėjos, kurias jau įmanoma apčiuopti ir pajausti, ir kurios dar tik pakeliui. Tau rašo knygos ir nuotraukos, kurias atsiverčiame. Rašo žmogus, tiesiog einantis ir tylintis. Ir žmogus skrendantis virš mūsų miesto, ir jį regintis kaip išsipildančių sapnų miesto, spėjantį kartu su laiko rodikliu.
šviesos, iš laiko, esančio toli nuo čia. Mes visi, esantis čia ir esantis kiek toliau, tau tebe rašome, nes norime papasakoti apie laiko balsą, prabilusi tau sapnuojant. Vardas
vieną dieną, kai aš numirsiu, mano pelenus išvarstyk, dalį jų išplukdyk į upę, na, o dalį kalne palik. Miestui iš sapnų
vis sugrįžtu į būtąjį laiką, prašydama tau. Pameni, tu sakei, kad laikas visada yra tas pats, bet prisiminimai skirtingi. Pameni, tau atsakiau, kad atmintis būtąjį laiką vis sugrįžina čia. Pameni, tu parašei, kad šiandien aš būsiu visada. O aš prisimenu, ką tau atsakiau. Ir prisimenu, ką dar atsakysiu šį laišką rašydama toliau.
vienas tavęs mano meilė tyra. Oh,
Geriausia daina, kurią galėjau pasakyti. Ukraina,
visiem tiem, kuriuos šį vakar trokšta. Nes niekas negali pakeisti. Toks vienas vienintelis, bet pats nuostabiausias pasaulyje. Jis reiškia miestą, kurį susapnavo. Su septyniais šimtais iš visos širdies nuo televizijos bokšto iki Gedo pilies. Sakytų ir kas kada kostėtų Vilnius viena iš šio pasaulio sostinių. Su gimtadieniu Vilnių!
kai tu man parašei laišką, prie jo prisegi kas...